Kalbinam Gintarą Kandratavičių, Kruonio Žaibo komandos trenerį. Treneri, kodėl nepavyko laimėti rungtynių? Toks paprastas, sunkus klausimas turbūt. Paprastas dalykas, visus kamuolius pralaimėjom po savo krepšių, būtent labai daug atsikovojo kamuolių. Nepataikėm. Aišku, labai gaila, pagrindinis žaidėjas gavo traumą pirmam kelny, vienas iš geriausių. Pritrūko jėgos, paprašiau, ūgio gal pritrūko. Iš tikrųjų, bet kovėmės, stengiamės. Manau, pralaimėjom dėl to, kadangi pralošėm kamuolius po savo krepšių būtent. Nesijaučiat labai nelaimingi, kad neteks žaisti finalę ir... Kaip dėl trečios vietos, ar tai bus kova? Skaudu, aišku, ne finalę būt, bet manau, kaip pirmas sezonas, tai savo tikslus įgyvenau, buvo tikslas pakliūti ketvirtą, tai ir išnaudojom savo galimybės. O rytoj kausimas dėl trečios, tikimės trečią vietą. Ką planuojat kitais metais, kas mintis? Ar aukščiau, ar lygsit, ar bandysit? Kol kas dar susilaikom, prie sprendimų daug turi įvykti, nežinau, iš tikrųjų negaliu pasakyti. Planuot galima daug, bet tai viskas turi biudžetą atsiremti. Planuojam ir lygti, ir aukščiau eiti. Jo, tai čia taip. Lygti būtinai, jeigu nebus geriau, o jeigu viskas gerai, gal ir aukščiau eisi. Supratau. Dėkui už pokalbį. Ačiū.